Kšištofas pats iki galo. Taškų nėra, bet Arnas Velička atsiduria laiku ir vietoje pats Vytautui Šarakauskui. Perimtas kamuolys. Lorenzo Williamsas palieka kamuolį Arnui Veličkai. Ir pirmą kartą šiose rungtynėse pranašumas vienos komandos yra dviženklis. Antanas Sireika prašo minutės pertraukėlės. Griūva ant parketo Arnas Velička. Statistika, aišku, yra rezultatas ir čia didžiulis yra, jau didžiulis, turint omenyje šių rinktinių kontekstą, Lietkabelio pranašumas. Dabar, jeigu pataikys Velička, bus plus 20. Taip ir yra.